Kaip matote, man už nugaros stovi Mercedes-Benz CLS AMG. Kaip ir viskas būtų aišku, nes tai Mercedes'as ir dar AMG. Bet ne. Šį automobilį patobulino Startline specialistai ir tai reiškia, kad jis gavo papildomus 200 arklio galių. Tie papildomi arkliai pakeitė šio automobilio charakterį ir kaip jį pakeitė, šiandien jums ir papasakosiu. Daugiau nei prieš 10 metų Mercedes pasauliui pristatė pirmosios kartos CLS modelį, kuris dėl savo kėbulo formos iškart gavo banano pravardę. Patys vokiečiai tokią kėbulo versiją vadina 4 durų kupė. 2010-aisiais vokiečiai pasėjo naują antros kartos bananų derlių, o pačiu gardžiausiu iš jų tapo AMG versija. Pagal savo važiavimo charakteristikas, komfortą, greitį ir galę, jį būtų galima apibūdinti kaip beveik klasikinį GT klasės atstovą, nes jis ir greitas, ir patogus, puikiai tinka ilgoms kelionėms. Tuo nesunku įsitikinti, vos pradėjus važiuoti šiuo automobiliu. Jis nėra agresyviai aštrus ir sportiškas. Pavyzdžiui, vairo mechanizmas nėra perdėtai tikslus ir nereaguoja į menkiausią vairo pajudinimą. Važiuoklė taip pat stebėtinai komfortiška. Nepaisant ganėtinai žemo profilio padangų ir didžiulių ratlankių, net ir didesni kelio nelygumai sugeriami ramiai ir solidžiai. Visgi palyginus su senesniu modeliu, šis kiek geriau klauso vairuotojo komandų ir suteikia didesnį kontrolės jausmą. Gal ir nedidelė, bet tikrai juntama evoliucija. Šis CLS AMG standartiškai turi važiuoklės reguliavimo sistemą, todėl surasti sąlygas ir galimybės atitinkantį režimą taip pat nebus sunku. Komfort kalba pats su save, sport suteikia daugiau standumo, bet ne per daug, sport plus leidžia pasipurtyti per duobes ir leidžia daugiau pasileidinėti. Elektroninė stabilumo programa taip pat turi 3 lygius. Pirmasis ratams uždeda ir užveržia pančius, antrasis lygis leidžia ratams jaustis kiek laisviau, o trečiasis juos visiškai paleidžia nuo pavadžio. 7 pavarų automatas taip pat turi kelis lygius. Didžiąją laiko dalį važinėjau su sportišku pavarų dėžės nustatymu ir man jis patiko labiausiai. Mėginant pavaras jungti pačiam svirtelių už vairo pagalbą, viskas greitai atsibodo ir pavarų perjungimo vargus palikau spręsti pačiai pavarų dėžiai. Juo labiau, kad tai Mercedes'as ir jame visų pirma nori ir turi jaustis patogiai. O dabar apie variklį, be kurio šis CLS AMG būtų kaip tekila be druskos ir citrinos. Vokiečiai sumontavo net 5,5 litro V8 agregatą ir, kad nebūtų per mažai, prilipdė dar ir 2 turbinas. Rezultatas 520 arklio galių. Daugeliui tiek yra daugiau negu pakankamai, bet Startline specialistai pamatė šį skaičių, pakreipė galvas ir nusprendė, kad reikia daugiau. Daug daugiau. Pabūrus Startline burtininkams ir pasiknaisius po šio pusiutusio banano smegenis, po jo variklio dangčiu sutilpo dar 200 arklių. Rezultatą būtų galima įvardinti skaičiais, bet viską puikiai iliustruoja frazė – absurdiškas galingumas. Pajudėti iš vietos, išjungus visą sistemas ir esant šlapiai kelio dangai, yra taip pat smagu, kaip joti ant rodeo buliaus. Kelionė gali baigtis po pirmo posūkio. Įjungus visas sistemas ir bulių patalpinus į gardą, jis ten vis tiek muistosi taip, kad prietaisų skydelė ištisai desperatiškai mirksi antipraslydimo sistemos geltono lemputė, perspinti apie visą laiką norinčius prasisukti ratus. Įgavęs daugiau galingumo, šis CLS AMG savo charakterį iš ramaus, bet stipraus pakeitė į stipraus, bet truputį nurautų stogų. Apie kiek kitokį neįprastą Mercedes'ų charakterį sako ir variklio garsas. Jis riebus ir be jokių kličių trankos jau su būgnelius. Viduje taip pat galima pamatyti ir tradicijų, ir evoliucijos. Įsėdęs į Mercedes'ą, tu tikiesi, kad čia bus pačios aukščiausios kokybės medžiagos, pats geriausias surinkimas, tai taip ir yra. Vienas dalykas, kuris man labai patinka šiame Mercedes'e palyginus su senesniais Mercedes'ais, tai vairas. Anksčiau jie buvo dideli, gremėzdiški, nelabai patogus, o šis mažytis ir tikrai jaučiasi, kad jis yra sportiškas. Vienas dalykas, kuris man labai nepatinka šiame Mercedes'e, tai gausybė mygtukų viskam valdyti. Taip, jeigu jūs iki šiol naudojatės Mercedes'u, tai jums viskas gal bus ir paprasta ir aišku. Bet pirmą kartą įsėdus į šį automobilį, jums teks paskirti labai daug laiko, kol viską suprasit ir kol prie visko priprasit. Viduje tai tikras Mercedes'as su šiokiu tokiu sportiškumo prieskoniu, o trumpiau tariant, viskas atitinka Gran Turismo klasės reikalavimus. Sėdynės patogios ir apsikabina vos jas įsėdus, o užvirus jausmams staigesnėme posūkyje sėdynės šonai kūną prispaudžia dar labiau.
Kurį laiką važiavau su jungta nugaros masažo funkcija, kuri iš pradžių priminė per nugarą šliaužiančią anakondą, bet iš tikrųjų tai kiek atpalaiduo ir suteikia jaukumo. Neitin žavė mygtukų gausa. Nors nesu lietimų jautrių ekranų šalininkas, bet šiuo atveju turbūt geriau jis, nei krūva mygtukų, kurių lokacija ne visada lengva rasti, o paskirtį suprasti. Jeigu ieškoti galingumo, tai šiuo klausimu padės Startline, kurie plačiau papasakos, kokius charakterio keitimo kursus teko pereiti šiam CLSMG, kol jis tapo tokiu, koks yra dabar. Standartiškai jis gali pasigirti iš tikrųjų nemažu 520 arklio galių galingumu ir 700 Nm sukimo momentu. Dabar pamatavus galingumą, pamatėme, kad turim 740 arklio galių. Tai jau yra nebloga pradžia. Tas skaičius, jis yra galutinis, ar mes galim dar kažkaip tai bandyti grėžti, spausti ir mel šitą CLS? Jeigu yra reikalo, yra lėšų, be abejonės galima spausti ir galima pasiekti jau pačio motoro galimybių ribas. Ir kokios tos ribos? Iki 800 arklio galių tai yra saugi ganėtinai riba, bet daugiau peržengti nederėtų. Skaičiai gražūs ir skambus, tačiau kas nedirba, tas arklių neusiaugina. Norint pasiekti tokį galingumą, koks yra dabar, teko pakeisti visą aibę elementų. Kad galėtų atiduoti tokį galingumą, visų pirma, buvo iš tiesų pakeista labai daug mazgų. Visų pirma, pradėta nuo interkulerio aušinimo sistemos, tai buvo įdiegta našesnė pompa. Pakeisti radiatoriai. Geresnio pralaidumo ir efektyvumo, įdėtas papildomas vandens aušintuvas, modifikuoti turbo kompresoriai, pakeista visiškai išmetimo sistema, labai yra restriktyvi, sumažintas iš tiesų didelis originaliai netgi naudojamas prieslėgis prieš turbiną. Kadangi CLSMG varomas tik galiniais ratais, būtina žinoti ir tam tikrus niuansus, kurie padės apsispręsti, ar tai yra tikrai tas automobilis, kuris patenkins poreikius. Šis automobilis varomas galinė ašimi, įsibėgėjimo iš vietos jisai neturi kažkokio stebuklingo, bet jo pranašumas yra maksimalus greitis. Nes važiuodami dideliu greičiu, mums jau nereikalinga priekinė varomoja šis. Kai mes ją turim, mes turim patiriam didžiulius nuostolius. Mes iki kažkiek įsibėgėjom, o po to jau mes lėtėjom tiesiog. O su galinė varoma ašim mes pasiekėm iš tikrųjų didelį greitį ir per trumpą laiką. Visai netikėtai išgirdome ir vieną nenuginčiamą tiesą. Toks Mercedes-Benz variklis, koks yra šiame CLSMG, tampa paskutiniu mohikanu. Ir iš vis jau tokio motoro nebus 5-5 litro, viskas jau. Jau į 4 pavirto dabar, bet ten vėl tiek pat suka ir ten viskas gerai. Kokį tašką dedu šioje istorijoje? Šį Mercedes-Benz CLSMG galima laikyti puikiu Gran Turismo klasės atstovu. Įgavęs papildomo galingumą, jis tapo šiek tiek beprotišku, bet vis tiek išlaikančiu ir solidumo etiketę. Džiugu ir tai, kad pagaliau vokiečiai surado daugiau balanso tarp komforto ir sportiškumo, nes būtent to trūko ankstesniam modeliui.